pristatoma knyga yra Seinų vyskupo Antano Baranausko 898 metų sudarytos ir išsiuntinėtos vyskupijos dvasininkams anketos publikacija. Tačiau, tiksliau sakant, kunigų atsakymai iš šios anketos klausimus. Ko vyskupas Baranauskas siekia išsiuntinėdama šią anketą? Iš anketoje pateiktų klausimų, o jų iš viso 13, galima susidaryti vaizdą, ko siekia vyskupas. Anketoje buvo klausiama, kaip vyksta pamaldos, pamaldų dalys, kunigo apranga, švenčiausiojo sakramento įstatymas, procesijos, relikvijos, laidotuvės, santoka, viešos tikinčiųjų pamaldos, parapijiečių mokymas, kalėdojimas. Iš pateiktų klausimų matosi, kad vyskupai rūpėjo bažnyčioje atliekama liturgija ir parapijinis gyvenimas. Tačiau šie pagrindiniai klausimai buvo susmulkinti į smulkesnius klausimus. Vienas iš tokių smulkesnių pasiteiravimų buvo, kokia kalba vyrauja parapijoje ir naudojama pamaldų metu. Šio klausimo pateikimas liudija apie tai, kad vyskupas Antanas Baranauskas norėjo išsiaiškinti realią padėtį apie lenkų ir lietuvių kalbų vartojimą parapijose. Šio klausimo išsiaiškinimas buvo labai svarbus tuo metu vykusiuose varžybose dėl šių kalbų vartojimo pridėtinėse pamaldose. Tiksliau pasakius, ši problema buvo aktuali ne visos parapijos, ne visoms vyskupijos parapijoms. Kaip gerai žinome, Seinų vyskupija tautinių atžvilgių buvo dvilypi. Vienoje vyskupijos dalyje kompaktiškai gyveno lenkai, kitoje lietuviai. Etniškai vienalytėse parapijose kalbos problemų nebuvo. Kaip žinome, pridėtinėse pamaldose buvo įsigalėjusi lenkų kalba. Su tautiniu atgimimo judėjimu suskato ir lietuviai savo kalbą įvesti bažnyčiose. Grynai lietuviškose parapijose šis procesas vyko be didesnių nesusipratimų. Tačiau problemo susidarė taip vadinamose paribio parapijose, kurėjo etninė lietuvių ir lenkų riba. Taip pat problemų iškildavo mišriose parapijose, kur tikinčiuosius sudarė abiejų tautų atstovai. Kalbų vartojimo problemos vyskupo Antano Baranausko valdymo metais buvo įgavę gana aštrokas formas. Nors patys didžiausiai susidūrimai dėl kalbų vartojimo įvyko po vyskupo mirties. Taigi klebonų atsakymai į 1898 metų anketos klausimus mums suteikė vertingos informacijos ne tik apie liturginės apeigas, bet ir yra vertingas šaltinis apie lietuvių ir lenkų ginčius dėl kalbų vartojimo pridėtinėse pamaldose. Knygoje publikuojamas tekstas originalo kalba, tai yra lenkų kalba ir vertimas į lietuvių kalbą. Atsakymus į anketos klausimus atsiuntė ne visi klebonai. Yra apie pusės tuomet vyskupijoje buvusių parapijų atsakymai. Maždaug polygiai pasiskirsto lietuviškų ir lenkiškų parapijų atsakymai. Visai atsakymų nėra iš Naumiesčio, Lomžos ir Mazovijos dekanatų. Vienas atsakymas iš Vilkaviškio dekanato. Tarp atsakiusiųjų yra Punsko, Berzniko, Smalėnų parapijos, bet nėra Seinų parapijos atsakymo. Čia nesigilinsime į tuos atsakymus, tai reikalautų specialaus tyrimo. Mes plačiau pažvelgsime, kas rašoma knygoje spausdinamame straipsnėje pridėtinių pamaldų kalbas Seinų vyskupijos bažnyčiuose 19-20 amžiaus pradžia. Pirmiausia, straipsnėje sustojama prie Seinų vyskupų pozicijos lietuvių kalbos atžvilgių. Į Seinų vyskupijos ordinarų ir valdytojų neigiamai dėl lietuvių kalbos pasisakė vyskupas Paulius Strašinskis. Vyskupas Strašinskis stengiasi visose bažnyčiose panaikinti pamokslus ir išpažintis lietuvių kalbą. Jo vizitacijų aktuose nurodoma, kad pridėtinėse pamaldose būtų vartojama lenkų kalba. Iš klebonų buvo tokių, kurie pasisakė prieš lietuvių kalbą, bet tokių buvo nedaug.
Tiesa, 19 amžiaus pirmoje pusėje ir viduryje buvo klebonų, kurie buvo paskirti lietuviškas parapijas ir nemokėjo lietuvių kalbos. Toliau straipsnėje apžvelgiamos parapijos, kuriuose perėjimas prie lietuvių kalbos nepareikalavo didesnių pastangų. Iš tokių parapijų galima paminėti šias parapijas: Liudvinavo, Ūdrijos, Rudaminos, Kapčiamiesčio, Leipalingių, Seirijų, Miroslavo, Metelių, Rumbonių. Iš čia išvardintų parapijų didesnių sunkumų su lietuvių kalbos įvedimu pridėtinėse pamaldose buvo Rumbonių parapijoje, nes prieš lietuvių kalbą pasisakė Rumbonių dvaro savininkas Leonas Vyšniauskas. Didesnių nesusipratimų ar net lietuvių-lenkų konfliktų, kurie kartais peraugdavo į kruvinus susidūrimus bažnyčiose, įvyko šiuose Seinų vyskupijos parapijose – Alytaus, Berzniko, Kalvarijos, Lazdijų, Liubavos, Malėnų, Simno, Veisėjų, Vištyčio. Dabar trumpai apie įvykusius konfliktus šiuose parapijose. Alytaus parapijos gyventojų daugumą sudarė lietuviai. Alytaus parapijiečiai Lenkai 1898 m. gegužės 1 dieną Seinų vyskupui padavė prašymą. Šiame prašyme nurodoma, jog nuo senų laikų Alytaus parapijos bažnyčiose giedojimai vykę Lenkų kalba, o pamokslai Lenkų ir lietuvių kalbomis. Paskutiniais metais kunigai per atlaidus atsisakė sakyti lietuviškus lenkiškus pamokslus. Taip pat kunigai pranešė, kad vyskupo nurodymų, suplikacijos ir gėdomai vyks lietuvių kalba. Toliau lenkai parapijiečiai įtikinėjo, kad vyskupas neskelbtų tokio sprendimo ir žiūrėtų, jog kunigai nepriimtų savavališkų sprendimų dėl lenkų kalbos. 1900 metais lietuviai parapijiečiai parašė du prašymus vyskupui, kad būtų įvesti giedojimai lietuvių kalba. Po Kalvarijos dekano atlikto tyrimo Baranauskas 1900 metais lapkirčio mėnesį nustatė lietuviškų ir lenkiškų giedojimų tvarką. 1901 metų gruodžio 1 dieną lenkai parapijiečiai įteikė papildomų reikalavimų, kad būtų padidinti lenkiški giedojimai. Bet vyskupo nustatyta tvarka liko nepakeista. Kaip matome, Alytaus parapijoje ginčiai dėl kalbų praėjo be incidentų, pakako raštų skirtų vyskupui. Apie lietuvių ir lenkų konfliktą Berzniko parapijoje nekalbėsime, nes tai jau buvo rašyta Terrae Tvesenorum. Tik priminsime, kad Berzniko bažnyčioje įvyko kruvinas lietuvių ir lenkų susidūrimas, po kurio buvo uždaryta Berzniko bažnyčia. Konfliktas įspręstas lietuviams įkuriant naują parapiją Kučiūnuose. Kalvarijos parapija iš esmės buvo lietuviška. Tik pačiame Kalvarijos mieste gyveno lenkų tautybės asmenų. Dėl jų ir kilo konfliktai, kurie susilaukė ir kraujo praliejimo Kalvarijos bažnyčioje. Iki 1906 metų Kalvarijos bažnyčioje be pamokslo giedojimai vyko lenkų kalba. 1906 metų gegužės 1 dieną Kalvarijos lietuviai pasiuntė prašymą Seinų vyskupijos administratoriui prelatui Juozapui Antanavičiui. Nutarimas įvesti lietuviškus giedojimus vyskupijos vyresnybės buvo priimtas 1906 metų gegužės 5 dieną. Tačiau Kalvarijos miestelėnai nenorėjo su tuo sutikti ir trukdė lietuviškai giedoti. Kraujas Kalvarijos bažnyčioje buvo pralietas 1906 metų rugsėjo 9 dieną. Naują nutarimą dėl giedojimo sutvarkymo vyskupijos administratorius priėmė 1906 metų spalio 20 dieną. Buvo paskirstytas laikas lietuviams ir lenkams. Tačiau tai neįsprendė problemų, nes lenkai ir toliau trukdė lietuviams giedoti. Lietuvių ir lenkų ginčiai Kalvarijoje dar vyko 1909 metais.
Lazdijų parapijoje taip pat neapsieita be lietuvių ir lenkų susidūrimų, kurie privedė iki muštynių. Lietuviai gėdojimų klausimą iškėlė 1895 metais. Tais metais buvo šventinama naujai pastatyta Lazdijų bažnyčia. Naują bažnyčią pašventino prelatas Matas Trimavičius, kuris per mišes užgėdojo lietuviškai. Žmonės taip pat gėdojo lietuviškai. Nuo bažnyčios pašventinimo iki kalėdų buvo gėdama lietuviškai. Bet vėliau, reikalaujant miestiečiams, klebonas Liudvikas Adomavičius atstatė senąją tvarką. Tai yra vėl buvo gėdama tik lenkiškai. Tai sukėlė lietuvių nepasitenkinimą ir klebonas nustatė, kad vieną sekmadienį gėdama lenkiškai, o kita lietuviškai. Tačiau lenkai per lietuviškus gėdojimus imdavo gėdoti lenkiškai. Ir 1896 metų vasario 16 dieną įvyko lietuvių ir lenkų susirėmimas. Lenkai net išdaužė klebono langus ir klebonas pabėgo į Seinus. Gėdojimų tvarką sutvarkė vyskupas Antanas Baranauskas 1898 metais vizituojant Lazdijų parapiją. Liubavo parapija įsikūrusi lietuvių ir lenkų gyvenamos teritorijos paribyje. Dėl to pamaldų klausimas buvo aktualus. Liubavo parapijos sulenkėjimui įtakos turėjo, kad nuo 1827 metų iki 1900 metų Liubavo parapijoje klebonavo du sulenkėję kunigai. Pridėtinės pamaldos Liubavo bažnyčioje buvo sutvarkytos pagal Seinų vyskupijos administratoriaus prelato Antanavičiaus 1906 metų birželio 7 dienos raštą. Tačiau nesutarimai dėl gėdojimo Liubavo bažnyčioje dar vyko keletą metų ir netgi 1907 metų gegužės 5 dieną įvyko muštynės, ne pačioje bažnyčioje, bet už šventoriaus ribų. Pamaldų tvarkas Malėnų bažnyčioje buvo nustatyta prie kunigo Jukatiliaus, kuris į Malėnus atvyko 1907 metais. Jo buvo parengti nutarimai lietuvių ir lenkų kalbomis, kuriuose nustatyta gėdojimų tvarka. Kalėdojimo metu nutarimus pasirašė visi Malėnų filijos gyventojai, skyrus 4 asmenys. Simno parapijos gyventojų daugumą sudarė lietuviai, tik miestelio gyventojai save suvokė lenkais. 1893 metais žmonės pradėjo bažnyčioje gėdoti lietuviškai, bet klebonas uždraudė ir žmonės pakluso. Tačiau 1896 metų spalio 26 dieną Simno bažnyčioje lietuviai per pamaldas pradėjo gėdoti lietuviškai, o lenkai lenkiškai. Tai įvyko procesijos aplink bažnyčią metu ir ką tik nebuvo išprovokuotas lenkų ir lietuvių tarpusavio muštynės. Po šio incidento Simno bažnyčios klebonas nustatė gėdojimų tvarką. Ryte iki pamokslo gėdama lietuviškai, o po to lenkiškai. Veisėjų parapijoje lietuvių kalbos likimo susirūpinta dar 1870 metais, tačiau gėdojimai iki vyskupo Baranausko vyko lenkiškai. 1899 metais net prieita iki muštynių, vėliau šie santykiai normalizavosi. Vyštyčio parapijos kaimuose gyveno lietuviai, miestelėje lenkai. Dvikalbystės problema Vištyčio parapijoje iškilo 19 amžiaus 9 dešimtmečio pradžioje ir tęsėsi iki 20 amžiaus 2 dešimtmečio pradžios. Tad netrūksta lietuvių ir lenkų raštų įvairioms institucijoms ir įvairių susidūrimų. Buvo ir krūvinų susidūrimų ir ketinimų bažnyčią uždaryti. Šių įvykių fone prieitane prie to, kad vieną užpuoliką lenką lietuvis netyčia nušovė. Pateikta ši trumpa apžvalga parodo,
kokių kartais aštrių formų įgaudavo lietuvių-lenkų santykiai 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje dėl pamaldų kalbos. Tačiau reikia pripažinti, kad šis konfliktas neįgavo plataus masto Seinų vyskupijoje, o buvo kelių parapijų reikalas. Ačiū uždėmesi.